Labas, džiaugiuosi, kad prisijungi prie mūsų. Mes norime tau padėti pažinti Kristų bei padrasinti tave tavo kelionėje su Dievu. Todėl raginu prisijungti prie mūsų Facebook, Instagram ir YouTube puslapių ir ten rasi daugiau motivuojančių žinučių, video bei straipsnių. Iki! Labas rytas, brangi Dievo bažnyčia. Iš tikrųjų, didelis džiaugsmas man šiandien, tikrai mano širdy čia, kad galiu užeiti į jūsų namus ir kartu su jumis laužti tą gyvenimo duoną, Dievo žodį, dalintis drauge. Iš tikrųjų, tai yra tokia privilegija, tokia dovana girdėti Dievą šiandien, dalintis jo žodžiu ir auk nuo to, stiprėt, laisvėt. Ir šiandien kreipiuosi gal į tuos, kurie galbūt šiandien pirmą kartą įsijungėte ir girdit mane ir girdėjot tuos, kurie prieš tai kalbėjo, gėdo ir dabar girdit mane. Tikrai noriu pasakyti, kad atsitiktinumų nebūna gyvenime ir jeigu kažkokiu būdu tu suradai mus ir dabar girdi mane kalbant, raginu neišjung. Aš tikiu, kad Dievas nori kažką tau perduoti, pasakyti. Tu jam rūpi, jisai yra už tave, jisai tavęs ieško, ne tu jo. Ir aš žinau, kad šitas keletą minučių praleistos drauge, jos gali pakeisti iš esmės tavo gyvenimą, tavo požiūrį, tavo ateitį. Taigi, brangieji, šiandien aš tęsiu tai, ką pradėjau praėjusį sekmadienį ir raginu visus, kurie galbūt negirdėjot, tiesiog nueiti į ar YouTube, ar mūsų internetiniai svetainiai įrašus ir tenais rasit praėjusią sekmadienio pamokslą. Aš nesikartosiu, ten padariau įvadą ir kalbėjau apie tai, tuos simptomus rodžiau ir pagrindinės tas kelias priežastis, iš kur paprastai ta mūsų nesveika kontrolė pakyla. Tai vat, šiandien aš parodysiu, kaip išeiti, kokius žingsnius mes turėtumėm daryti, kad išeiti į laisvę iš tos nesveikatos, iš tos kontrolės. Ir nusprendžiau, kad vis dėlto išskaidysiu galbūt į tris sekmadienius, paimdama, kad kiekvieną galbūt šaltinį atskirai, nes esmė bus ta pati. Ir mes kiekvieną sekmadienį pakartosim tos pagrindinius punktus ir aš galvau, po 3-4 sekmadienių mes juos prisiminsim. Pakartojimas yra gerai. Bet iš kiekvieno šaltinio kylanti kontrolė, iš to skirtingo šaltinio kylanti kontrolė, truputėlį turi savų niuansų, todėl aš nusprendžiau juos išskaidyti ir šiandien paėmiau tą kontrolę kylančią iš mūsų baimių. Iš mūsų baimių, galbūt iš praeities kažkokių įvykių, bet tos kontrolės jų pamatas, pagrindas yra nepasitikėjimas baimės. Ir to jau mes prieisim, žiūrėdami į tuos keletą žingsnių, kuriuos turim išmokti, eiti ir aš kalbėdama apie tai tiesiog panaudosiu keletą savo pavyzdžių, nes patikėkit, aš žinau, ką reiškia kontroliuot, aš buvau tenais ir dar tam tikrose srityse greičiausiai esu ir aš žinau, kaip Dievas išveda, aš patyriau ir pergalę, ne tik tai pralaimėjimus, einant iš tų pinklių, iš tų pančių tiek paleidžiant kitus. Kalbant dar apie kontrolę ir apie gyvenimą, iš tikrųjų tikras visavertis gyvenimas, klausykite atidžiai, tikras visavertis gyvenimas visada bus pagrįstas pasitikėjimu kylančiu iš meilės. Visada, jeigu iš tikrųjų aš sakau, kad turiu gyvenimą ir gyvenimą apšiai, aš turėsiu atvirą širdį, aš pasitikėsiu, žinodama, kad aš rizikuoju būti vėl sužeista, apgauta, rizikuoju, kad man vėl skaudės. Ir šiandien iš tikrųjų noriu pasakyti, iš tikrųjų gyvent atvirą širdim, iš tikrųjų tai reiškia, kad mane vėl gali sužeisti, man vėl gali skaudėti, aš galiu vėl būti likti apgauta. Bet tai yra gyvenimo dalis, mes be skausmo negyvensim. Ir iš tikrųjų nėra nieko baisiau, kaip uždaryti širdį, kaip prarasti pasitikėjimą Dievu ir žmonėmis ir galiausiai savimi. Tai yra kalėjimas. Tai yra gyvenimas tarp žmonių ir tuo pat metu gyvenimas vienam arba gyvenimas su Dievu, bet iš tikrųjų be jo, iš tikrųjų
Tai yra tada gyvenimas toks, kaip aš matau Dievą, bet matau jį per stiklą ir aš negaliu jo pačiupinėti. Ir iš tikrųjų, Jono Evangelijoje 10 skyriuje 10 eilutėje yra parašyti tokie žodžiai. Sako, vagis, tai yra velnias priešas, ateina tik vogti, žudyti ir naikinti. Jis ateina vogti, žudyti ir naikinti. O aš, Jėzus, ar ne, sako, aš atėjau, kad jie, visi tikintieji, turėtų gyvenimą ir apšė jo turėtų. Tai reiškia, kad gyventų visą vertį tą gyvenimą ir ten apšiai, ten niekada nėra jokios stygiaus. Ten yra džiaugsmas, ten yra laisvė, ten yra pergalės, taip yra sunkumai, taip yra visokie išbandymai, bet visą laiką yra laisvė gyvent. Laisvė klysti, laisvė leisti kitiems klysti. Dabar žinokit vieną, kad priešas visada naudosis tomis situacijomis skausmingomis, kur mes praėjom ar vaikystė, ar paauglystė, ar dabar einam. Iš tikrųjų, klausimais neatsakytais. Iš tikrųjų, situacijom, kurios iš tikrųjų pažeidė kažkur mūsų tą sužeidimus, jis visada naudosis, kad padarytų vieną, kad mūsų širdį uždarytų, kad mes negalėtume daugiau pasitikėti, kad mes negalėtume daugiau tikėti, kad mes negalėtume pasitikėti žmonėmis ir Dievu. Tai yra priešo tikslas. Ir jeigu jam tai pavyksta, brangieji, gyvenimas iš tikrųjų, mes pastatom kaip tokį užtvarą, tarp savęs ir gyvenimo, ir jis negali tikėti. Mes esame, mes atrodo šypsomės, mes kalbame, mes cituojam Dievo žodį, bet iš tikrųjų tai jau tik gyvenimas neteka, tos te visi simptomai tave kankina ir tu jauti, kad tu negyveni to pilna verčio gyvenimo, kažkas atrodo, kaip blokuojasi tavį. Jeigu tai apčiuopi, žinok, tai nėra ta Dievo valia, tai nėra ta būklė tau pasilikti ir gyventi tokioj vietoj. Taigi, Dievas turi tau kelią. Išeities kelią, išėjimo kelią. Ir aš noriu tam tikrus kelis, jie yra keli tie žingsneliai einant į laisvę. Ir aš šiandien jos pasakysiu kitą sekmadienį ir galbūt dar kitą sekmadienį. Ir aš galvoju tikrai, va, tų 2-3 sekmadienių pakartojimo mes visi prisiminsim, visam laikui prisiminsim. Ir tai žingsneliais naudosimės. Taigi, kai mes esam tam tikroj kontrolės formoje, ar ne, ir tie simptomai pasireiškia, tai įtampa, tos baimės, ne kažkokie neadekvatūs veiksmai, tik reakcijos neadekvačios, nesikartosiu, ką praeitą kartą sakiau. Iš tikrųjų, pirmas žingsnis, klausyk atidžiai, pirmas žingsnis, kuris yra reikalingas, kad įeiti gyvenimą, išeiti iš tų pinklių, yra toks posakys. Priejo liepto galą. Vadink, tu turi prieiti liepto galą. Tai reiškia, tu turi pavargti nuo tos kontrolės pats. Tu turi pavargti, tu turi pradėti sakyti tokius žodžius, aš pavargau, aš daugiau nenoriu taip gyvent, man atsibodo šitas besikartojantis situacijos, Dieve padėk, aš nenoriu daugiau čia likti, Viešpatie padėk. Tai yra geri žodžiai, tai yra geras ženklas, tai yra pradžia. Išduosiu paslaptį jums. Klausykite atidžiai. Kol tu dar nori taip gyventi, arba vadink, kol tu galvoji, kad dar visai tvarkoja viskas, kaip ir jau ankšta, bet dar galiu temti. Kol tu nori taip gyventi, tu taip ir gyvensi. Bet jeigu tu prieini tą vietą, kur tu sakai, pavargau, aš daugiau nenoriu, aš nežinau, kas vyksta, aš nežinau, kas čia darosi, bet aš noriu iš esmės keistis. Keisti viską, aš noriu keistis. Aš nenoriu čia likti. Tai yra pirmas žingsnis. Ir Mato Evangelijoje perskaitykim 11 skyriui 28-30 eilutės. Kai aš pasakysiu šitus visus punktus, aš parodysiu keletą savo gyvenimo pavyzdžių, kaip tai atrodė, tas žingsnis po žingsnio, gal tas iliustracijos jums dar daugiau paaiškins, apie ką tą kalbą, kaip tas liepto galas atrodo. Dabar žiūrėkim, Mato Evangelijoje 11 skyriui 28-30 eilutės tokie žodžiai pasakyti. Sako, ateikit pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti, ir aš jus atgaivinsiu. Sako, ateikit, jeigu pavargot ir esat prislėgti,
tai ir įvardinkit, esu pavargęs. Ir sako, kažką darykit, ateikit, ateikit pas mane. Ir aš neprilupsiu jūsų, ir neapkaltinsiu jūsų, ir nesmerksiu jūsų, bet ką padarysiu, atgaivinsiu, atgaivinsiu. Ir toliau sako, imkit ant savęs mano jungą ir mokykitės iš manęs, nes aš romus ir nuolankios širdies, ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. Sako, jūs rasit savo sieloms ramybę ir džiaugsmą. Jūs galiausiai pradėsite ilsėtis po visų sunkių savo darbų, kontroliuojant ir laikant. Nesako, nes mano jungas švelnus ir mano našta lengva. Todėl jeigu tu neši tą naštą ir jinai tokia sunki, atrodo nepakeliama jau gaunasi, pavargau, atrodo neturiu jėgų daugiau taip daryti, tai ne Dievo našta, tai yra ženklas, ne Dievo našta. Tiesiog tas žodis aš pavargau, aš daugiau taip nenoriu Dievę, aš priejau savo liepto galą, help me Jesus, padėk man Dievę. Iš to, to užtenka, kad ta pradžia, kad ta užtvanka, kontrolės tavo ta užtvanka, netikėjimo vėl praplyštų ir vėl tas gyvenimas pradėtų tekėti. Ir tai vat pirmas žingsnis, taip, prisimenam, pirmas, aš turiu prieiti liepto galą. Žinot, ir kitą sykį, kai mes matom šalia žmonės, mes matom kitą sykį kitų žmonių tą vargą ir matom, kaip žmonės kontroliuoja, mes matom galbūt mamą, kaip jinai ten kontroliuoja, mes matom galbūt vyrą ar žmoną, kurie taip vargsta ten tose kontrolėse. Žinot, kokia geriausia malda tu pasimelsi už tokius žmonės, jeigu šalia matai, jeigu tu mylintis ir tu esi už juos, iš to, tokia malda bus labai tinkama. Padėk viešpatė jiems greitai prieiti savo liepto galą, kad jie galiausiai, kad kuo anksčiau suprastų, kad taip gyventi nevalia, kad jie turi iš esmės keisti požiūrį į tai, kas vyksta. Gerai? Tai pirmas, liepto galas, liepto galas, aš prisiminiau vieną sesę, senai kažkada pasakojo tokią viziją, jinai matė, ir jinai sako, žinai, šiaip kiekvieną kartą į darbą atvažiuodama, pabaigoj darbo jausdavusi panašiai, vat, nu, labai panašiai kaip ir tą dieną, važiuodavau į darbą tokį pilną entuziazmo, kad viskas bus gerai, tiesiog noro gyventi. Grįždavau visą tokį išsekus, visą tokį išsirptą, noriu tik miegoti, nenoriu nieko prisiminti. Tai yra vėlgi ženklas, kad visą dieną žmogus gyveno kontroliai. Ir jinai sako, vieną dieną aš pamačiau tokią viziją, įsėdau į mašiną po darbą ir pamačiau tokią viziją. Aš sako, važiuoju į darbą mašinoj kartu su šventąja dvasia, mes dviese važiuojam, aš ten šlovinu, džiaugiuosi, kaip ir pavedu maldoj, Dieve, į tavo rankas viską. Ir sako, matau, privažiavom prie mano darbovietės, aš prisegu šventą dvasę, diržu tenais, kur sėdėjo, ir išlipu, ir ją palieku ten sėdėti. Ir tada darbo pabaigoj, aš grįžtu atgal į savo mašiną, visa susivėlus, neturinti nei vieno, neturinti jėgų jau nei gyventi, nei kalbėti, ir atsidarau durelės, o ten sėdi šventoji dvasia pririšta, gražiai pririšta sėdi, ištikimai laukdama manęs, kol aš grįšiu atgal ir mes važiuosim namo. Toliau nematė, nepasakoja, nes nematė toliau vizijoje ar namuose. Irgi taip pačiai paliko sėdėti šventą dvasę tenais pasodinta. Ar ne, nežinau, bet bent jau į darbą jinai nepasiimdavo. Dėl to ir tas stresas, dėl to ir ta įtampa, dėl to ir tas nemigo naktis, dėl to daugybė klaidų darbe. Jinai vadovaujančią poziciją turi ir taip neturi būti. Taigi pirmas turi prieiti tą liepto galą, kur galiausiai sakau, gana, užtenka, nenoriu. Antras žingsnis. Aš turiu įvardinti netikėjimo nuodėmę. Pasakysiu labai lėtai. Aš turiu įvardinti savo netikėjimo nuodėmę
Visą laiką žinokit, iš kokio šaltinio, dabar kokia priežastis tos kontrolės bebūtų, visą laiką bus vienas ir tas pats dalykas. Visą laiką bus netikėjimas. Visą laiką bus nepasitikėjimas Dievu. Ir aš turiu prisijimti atsakomybę pilną ir pasakyti, Dieve, atleisk man už mano netikėjimą, man. Žinot, kas blogiausia? Kas blogiausia gali būti, pačiam papuolus į tos kontrolės spastus, žinot, kas blogiausia gali būti? Pastoviai, ką, gerai, jeigu ir nepastoviai, bet beveik visada kaltinti aplinkinius ir tą patį Dievą dažnai dėl to, kas vyksta tavo gyvenime, dėl to, kaip tu jautiesi. Pakartosiu, blogiausia, kas gali būti. Ir jeigu čia pasiliksi, tu užstriksi ilgam, ilgam, o gal net ir visam. Kaltinti. Kaltinti vyrą, kaltinti vaikus, kaltinti gydytojus, kaltinti šalį, kaltinti pastorių, kaltinti darbdavį, kaltinti Dievą, kaltinti orą. Ką norit kaltinti? Kaltinti kamščius kelyje, susidariusius. Bet ką kaltinti? Tėvus kaltinti. Brolis, seseris kaltinti. Čia yra blogiausia, kas galėtų būti. Ir aš žinau, kad jūs esat tikrai, tikrai išmintingi žmonės ir jūs nepasiliksit šitam velnio iš tikrųjų mele, nes tai yra mano būklė, tai yra tavo būklė. Tu jauti tą įtampą, tu įsitempęs, tu šauki, tu galiausiai dėlioji ir stumdai visus kaip šaškės iš to. Ir tai yra tavo atsakomybė atsistoti Dievo akivaizdoj ir pripažint, Dieve, aš nusidėjau tau, nusidėjau nepasitikėdama tavim, atleisk man už netikėjimą. Žiūrėkit, Evangelijoje pagal Jono Evangelijoje 16 skyriui, 7-9 eilutės paskaitysiu. Bet sakau jums tiesą, jums geriau, kad aš išeinu, nes jei neišeičiau, pas jūs neteitų godėjas, o nuėjęs į jums atsiųsiu. Atėjęs jis įtikins pasaulį dėl nuodėmės, dėl teisumo ir dėl teismo. Ir žiūrėkit apie nuodėmę, ką kalba. Dėl nuodėmės, kad netiki manimi. Dėl nuodėmės, kad netiki manimi. Ir tai, brangiai, nėra tik tai pagonių nuodėmė, kurie aplamai nepažįsta Jėzaus kaip gelbėtojo. Tai dažna kartą ir mūsų nuodėmė. Nes nuodėmė, kad mes nepasitikim, mes netikim Dievo žodžiu, Dievo pažadais. Juk visose situacijose jis pažadėjo pasirūpint mūsų rytojum. Jis pažadėjo, kad ir valgyti, ir gertis mums duos. Jis pažadėjo, kad visose situacijose, kurio kokios besusidarytų, jis jau turi išeitį, jis jau paruošęs viską, ką reikia. Jis juk pažadėjo. Ir mes, vietoj to, kad paimtum tuos pažadus, ir gyventum jais, ir veiktum pagal juos, mes elgiamės visiškai nepagal tikėjimą. Ir mūsų veiksmai, mūsų vaisius, mūsų tas kūniškumo vaisius, išduoda, kad mes esam netikėjimą. Taigi antras žingsnis, be jokių išsisukinėjimų, aš pripažįstu ir išpažįstu, atleisk man, Jėzau, už mano netikėjimą. Ir visi linkę kontroliuoti, ar ne? Pasipraktikuojam. Atleisk man, Jėzau, už mano netikėjimą. Ir čia pilnas stop. Jokių bet. Toliau ten būti negali. Elskit Vilma, kodėl tu čia taip lėtai kalbi? Nes tai labai svarbu. Negali po atleisk man, Jėzau, už mano netikėjimą būti koks nors bet. Nes po bet, jeigu toliau tęsis, bet Dieve, bet tu žinotum mano vyrą, bet tu Dieve žinotum, kas su mano vaikais vyksta, tai tu mane suprastum. No, Dievas turi savo kelią ir jeigu tu rinksiesi tą kelią, dievišką kelią, tu eisi gyvenimą vedančiu keliu. Ir atleis man Jėzau ir pilna stop. Ir dabar trečias žingsnis.
Mes įvardinam savo nuodėmę, netikėjimo nuodėmę. Ir trečias žingsnis, mes nusižeminam po galingą Dievo ranką ir atgailaujam. Atgailaujam, mes keičiam iš esmės tą požiūrį į tai, kas vyksta. Mes keičiam mintį. Ir žiūrėkit, dabar šitoje konkrečiose situacijose aš parodysiu, kaip mano gyvenime atrodė. Bet dabar, kai mes bijom dėl savo tos ateities, kai mes bijom, kas bus rytoj, kai mes bijom, kas bus su tais mūsų vaikais, kas bus su mano sveikata, kas bus su mano finansais, kas bus su mano bažnyčia, kas bus iš viso su pasauliu dabar ir čia, kas vyks dabar, va šitoj situacijoje, kurioje mes esam, kas bus rytoj. Ir turim tam tikrus ir tos supratimus ir įsivaizdavimus, kaip gal turėtų būti. Ir dažniausiai mes juos turim. Brangieji, šitoje vietoje mes turim nusižeminti ir atgailauti, reiškia sakyti, Dieve, net jeigu bus viskas ne taip, kaip aš įsivaizduoju turiu būti, net jeigu aš negausiu ir neturėsiu to, ko aš galvoju, kad aš turėčiau gauti ir turėti, net jeigu mano šeimo ir mano santykiuose aš nematysiu tų tokių gražių dalykų, kuriuos aš trokštu ir jie yra geri. Net jeigu aš niekada neištekėsiu, net jeigu aš niekada neuždirbsiu to milijono, net jeigu aš niekada nepasveiksiu, net jeigu Dieve, net jeigu būtų tokie visi baisūs dalykai, kuriuos iš tikrųjų bijau, nuo kurių galbūt aš kažkada nukentėjau, net jeigu, klausyk atidžiai, net jeigu būtų taip, ko aš labiausiai bijau, aš dabar renkuosi tave, Jėzau. Tu esi mano gyvenimas. Tu esi mano gyvenimas. Ir net jeigu nieko daugiau nebūtų, tu esi mano gyvenimas, Jėzau. Tu esi. Man tavęs pakanka, mes gėdam tą giesmę, ar ne dažnai, kai esam visi kartu, mes dažnai gėdam tą giesmę, Kristaus pakanka man. Kristaus pakanka man. Žinokit, tiesa tokia, Kristaus iš tiesų pakanka tau ir man. Galbūt sunku kitas iki suprast, bet Kristaus pakanka man. Kada mes žiūrim į, pavyzdžiui, Pauliaus ar ne gyvenimą, kurio tikrai kely buvo tiek daug negandų, tiek buvo skausmo, tiek buvo neteisybių, tiek buvo tokių negerų dalykų, kur nei vienas mes nenorėtum per tai eiti. Ir eidamas per visą tai, sėdėdamas tam kalėjime, Paulius galėjo gėdoti, galėjo rašyti pastiprinimo laiškus kitiems žmonėms. Paulius šitą paslaptį, jis ją suprato, jau jam nebebuvo ta paslaptis. Paslaptis daugiau ir jis dalinasi, jis rodo, kad net jeigu tu atsidurtum tose baisiose situacijose, kurių tai bijai ir todėl iš visų jėgų kontroliuoji ir stengiasi sulaikyti visą tai. Sako, ten, Kristaus, tau pakaks. Tau ten, Kristaus, pakaks. Jėzau, net jeigu bus visai kitaip, negu aš šiandien įsivaizduoju, Kristau, man tavęs pakanka. Man tavęs pakanka. Ir šitoj vietoj įvardink ir atgailauk, Dieve, atleisk man. Dieve, atleis man, nes aš tikėjausi ir aš galvojau, kad kai namuose bus ta tokia tvarka ir visi gražiai sutarsim ir niekas su nieko nesipyks ir va tada aš būsiu laiminga, va tada aš galėsiu sakyti, Jėzau, iš tikrųjų tu geras. No, atleis man Dieve, aš dabar renkuosi sakyti tau, tu esi geras va tam haose, tavęs pakanka va toj betvarkiai, kur atrodo aš nežinau net ką daryti, kad dalykai pasikeisų, nu ir kas, kad nežinau, ir nebus viskas, ką aš, viskas tobulai, kaip aš įsivaizduoju, ir dalykai gali būti išsibarstę tam tikru metu, bet tai nereiškia, kad tu tuo metu turi prarasti gyvenimą, kol aplinkybės, kol žmonės aplinkui renkasi daryti taip, kaip jie renkasi, galbūt jie skaudina tave, galbūt kažkas vyks. Tu turi tą slaptą vietą, savo širdį, Kristaus pakanka tau. Ir šito vieto tas trečias žingsnis yra, Jėzau, net aš nusižeminu ir pripažįstu, Jėzau, net jeigu. Ir tai nėra netikėjimas, brangieji, tai yra kaip tik visiškas pasitikėjimas. Dievas yra geras, jis kontroliuoja, galiausiai viskas išeis į gerą, Dievai mylintis, jo vardu pašauktiems.
Ir net jeigu man reikia kažkiek pakentėti, net jeigu aš einu per tuos mirties slėnius, net jeigu iš manęs yra atimami tam tikri dalykai, net jeigu iš tikrųjų su manim elgiasi visiškai nesąžiningai ir neteisingai, net jeigu niekas manęs dabar neklauso ir visi elgiasi visai priešingai, net jeigu namuose visiška betvarkė ir aš nežinau, kaip suvaldyti tuos vaikus, aš šiandien renkuosi vieną. Jėzau, man tavęs pakanka. Ir net jeigu šitie vaikai manęs nepradės klausyti, ir net jeigu mes nesurasim vėl to santykio su vyru, su žmona, Jėzau, aš renkuosi tave, tu esi mano gyvenimas. Ir toj betvarkiai ir tam chaose aš gyvensiu. Pasakyk ten, kur tu mane klausai, aš renkuosi Jėzau tave. Aš nelauksiu tol, kol situacija pasikeis. Aš jos daugiau nestumdysiu ir nestumsiu iš visų savo jėgų. Aš dabar renkuosi gyvent. Ir net jeigu niekas nepasikeis, aš kasdien renkuosi gyvent, tikėdamas tavim, tikėdama tavim, pasitikėdama, kad tavęs, tavo buvimo pakanka man. Ir kas iš jūsų esat, vat, tikrai man paliudysit, patvirtinsit, paantrinsit, kiek kartų buvo tose baisiose situacijose, kurios atrodo užsitęsė, kurios atrodo tęsėsi amžinai. Iš tikrųjų ir tu įvardinai, ir tu atsistoji toj vietoj, ir tu pasakėjai, Jėzau, man pakanka tavęs. Ir aš nežinau, kaip iš tikrųjų situacija turi pasikeisti. Jėzau, paslėp mane, ateik šventoji dvasia, aš noriu pabūti prie tavo kojų, visi paliudysit. Atrodo, situacija nesikeičia, bet gyvenimas va čia pakyla, ramybė ateina, tu nurimsti, tu pradedi matyti vėl Dievą visame tame, tose baisiose situacijose ir iš tos ramybės kyla du sekantys žingsniai. Klausykite atidžiai, du sekantys žingsniai. Girdit mane? Du sekantys žingsniai. Tai vienas bus toks. Šitoj vietoj. Aš renkuosi Jėzau tave, tu esi mano gyvenimas. Sekantys žingsnis bus šventa dvasė. Gydyk mano širdį. Išlaisvink mane patį. Išlaisvink mane pačią. Aš atveriu tau širdį šventoji dvasė. Aš atveriu tau savo gyvenimą. Gydyk mano širdį. Prašau šventoji dvasė. Gydyk mano širdį. Ir to ir čia bus, jeigu iš tikrųjų kažkokie įvykiai, jeigu kažkas yra įvykę praeity, jeigu kažkas atsitikė praeity ir ta baimė yra suformuota dėl tam tikrų praeities įvykių, kaip galbūt žmonės su tavim neteisingai pasielgė, gal tu neteisingai pasielgė ir kažką pasirinkai ne taip. Iš tikrųjų, ar galbūt priesaikos kažkokios yra padarytos ir tu jų laikaisi kažkur širdy, bet tu nesupranti. Šventa dvasia gražins tave į tą vietą, į tas praeities, tuos praeities įvykius. Ir geriausia naujiena yra, tai jinai ne tik tai gražins tave ten, jinai gražins, kad išgydytų, kad tu galėtum susitaikinti su savo priešais, kad galėtum atleisti jiem, kam reikia ir judėti pirmyn. Girdit, gydyk mane, šventoji dvasia, gydyk, aš esu ligonis. Gal tie žmonės, kurie aplinkui ir tos situacijos, kurios aplinkui, jos turi kažkokią dalį, žmonės irgi turi kažkokią dalį. Bet aš prisiimu atsakomybę už save, už savo poelgius, už savo pasirinkimus. Ir aš prašau, gydyk mano širdį. Ir paskutinis bus, ves mane šventa dvasia. Ves mane šventa dvasia. Prašau, ves mane šventa dvasia. Ir čia yra, matot, iš išorės, kaip atrodys Dievo vedimas, jis dažna kartą veiksmas gali būti visai panašus, kaip ir tu darėjai kontroliuodamas, gali būti labai labai panašus. Galbūt šventoji dvasia paragins tave atsitraukti tam laikui, tam kartui nuo tam tikrų žmonių ar situacijų, gal ir anksčiau kontroliuodamas tu atsitraukdavai, bet motyvas ir būklė, kaip tu jautiesi atsitraukdamas, kontroliuodamas ir kaip tu jautiesi dabar, kada tu paleidai Dievo rankas ir atsistoji tikėjimu laukti šventosios dvasios vedimo, bus iš esmės kitoks. Kada tu sieki šventąją dvasę, iš to tikėjimo, iš to pasitikėjimo visą laiką bus ramybė. Tu iš ramybės veiksi ir kai jeigu Dievo dvasia sakys atsitrauk, tu iš ramybės, tu nei iš ambicijos, nei iš baimės, nei iš tokio, aš dabar nesikalbėsiu su tavim,
Ir pamatysi, kaip tu manęs pasiilgsi, aš dabar nerašysiu tau. Ir pamatysi, kaip tu prašysi, kad aš ateičiau į tavo gyvenimą. Čia kalbo kontrolė. Čia kalbo kontrolė, bažnyčia. Bet kada tu atsitrauki, vedama šventosios dvasios, tarkim, tu visiškai ramybėj, tu visiškai už tuos žmonės, tu melsiesi už juos, tu laiminsi juos, tu nenorėsi jiems blogo, tu dialogų tu nevesi savo galvoje, bekeikiant ten juos. Iš tikrųjų, tu visiškai ramus, tu mėgi ramus, nes tu žinai, kad Dievas kontroliuoja tą situaciją ir jisai kažkaip išves, galbūt ne taip, kaip tu įsivaizduoji, galbūt ne tokiu būdu, ne tokiu laiku, bet tai bus tobula, jo našta yra lengva, jo jungas yra švelnus, brangiai, kai tik tai pradeda mus lėkti ta nepakeliama našta, žinokit, tai ne Dievas, žinokit, tai jau mes savo kūniškais, tais iš netikėjimo kylančiais darbais imamės viską į savo rankas kontroliuoti. Viską į savo, tai vat Jono Evangelijos 16 skyrius 17 eilutėj ir sako apie tai, sako, kai ateis ji tiesos dvasia, ji įves į visą tiesą. Ji nekalbės iš savęs, bet kalbės, ką išgirs ir praneš, kas dar turi įvykti. Tose visose situacijose Dievo dvasia tiksliai žino tos išėjimą. Taip tiksliai žino, ką šiuo metu tau reikėtų daryti ir ko nereikėtų daryti. Ir tas susiklausimas su šventąja dvasia jis yra būtinybė. Bet kol mes nepraėjom vat kelių žingsnių iki šitos vietos, dažna kartą žmonės sako, o aš tikiu Dievu, aš pasitikiu Dievu, šventoji dvasia man kalba, bet tu matai, visas žmogus įsitempęs, jisai kūniškus veiksmus daro, jisai keikia savo priešus, jisai kuria tos planus keršto, jisai planuoja tos 5 metus į priekį ir neduok Dieve, kažkas pasisuks truputį į šoną, bet žmogus vis tiek vadinas, kad jisai aš tikiu Dievu, nes aš žinau, kas Biblijoje parašyta, tavo tie simptomai kūniški, jie išduoda, kad tai ne Jėzus, tai tas kiškis, vat kaip tam anekdote, kur aš daugybę kartų per pamokslus sakydavau, jeigu simptomai yra nedieviški, jeigu ne šventosios dvasios vaisius, ta ramybė, džiaugsmas, susivaldymas, kantrybė, meilė, visa kita, tai nevadinkim, kad mes sakom ir nesakykim, kad mes tikintys, mes paprasčiausiai netikim ir blogiau negu dar netikim, nenusižeminam, neprisipažįstam, neprašom pagalbos. Iš tikrųjų, taip pasilikdami, brangiai, mes žaidžiam save, mes žaidžiam kitus, mes kontroliuojam save, mes kontroliuojam kitus. Dievą bandom sukontroliuoti, ačiū Dievui, kad jis nėra sukontroliuojamas iš to, bet kitas iki žmonių, iš savęs atimam gyvenimą ir kitiems, ir iš kitų, vat, patys negyvenam. Ir kitiems neleidžiam šito. Ir tai neturėtų būti taip. Ir kad nueiti į kitos vietos, kurio aš tikrai susiklausau su šventąja dvasia, aš einu per tos žingsnius. Pirmas, aš prieinu liepto galą ir sakau, aš nenoriu daugiau šito įtampo gyventi. Aš pripažįstu, kad Jėzau, tai yra mano netikėjimas, aš daugiau uždraudžiu savo kaltint aplinkinius ir Dievą, ar ir save kaltint, tiesiog tai mano netikėjimas Dievą, atleis man, nusižeminu pripažindamas Dievę, net jeigu visai nebus taip, kaip aš įsivaizduoju, gal ir aš neįsikrausysiu iš šitų namų, kaip aš įsivaizduoju, gal aš niekada ir negyvensiu prie tos jūros, kaip aš galvojau, gal aš niekada ir neturėsiu tų vaikų, kur aš galvojau, kad turiu, bet Dieve, net jeigu tai neįvyks. Gal aš nebaigsiu tų mokslų, kur aš galvoju, o tu Vilma, nekalbėk, tai čia netikėjimas, ne, tai yra laisvė. Tai yra laisvė, tai yra visiškas pasitikėjimas Dieve, tu esi man paruošęs tobulą. Pasakyk ten, kur tu esi, tobulą. Nes tavo planas yra labai, labai geras. Jis labai geras. Jis labai geras. Pasakyk garsiai, mano planas yra labai geras. O Dievo planas yra tobulas. Pasakyk garsiai, o Dievo planas yra tobulas. Ir labai dažnai žmonės praranda tobulą, laikydamiesi labai gero. Ir neapsigauki šito vieto, todėl jeigu net, Dieve, tu mano gyvenimas. Ar ne Biblijoje parašyta taip? Parašyta, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Aš pats Kristus esu gyvenimas. Aš tas kelias. Aš. Viešpatie, tavo buvimo pakankama. Ir mes kažkada padarysim tikrai pamokslą iš to apie Dievo, apie skirtumą tarp Dievo buvimo tavo gyvenime ir žinojimo apie Dievą.
Tai yra du visiškai, visiškai skirtingi dalykai. Apie Dievą tu gali žinoti labai labai daug, bet taip ir neparagauti jo, taip ir nepabūti su juo. Tai yra visiškas skirtumas, bet čia ne šiandien vienos tema, bet mes kažkada apie tai tikrai vėl pakalbėsim. Ar ne? Dėl mes, tu mano gyvenimas ir tada sekančiai žingsniai gydyk mano širdį ir veš šventoji dvasia. Jo. Pabaigdama aš žadėjau, todėl ir prieisiu prie to. Aš pasakysiu kelis tokius pavyzdžius savo ir galbūt dar aiškiau atrodys, kaip tas išėjimas iš tos baimės dėl rydienos, išėjimas iš vačitos kontrolės, iš čia kylančios, iš tos baimės kylančios kontrolės. Aš keletą tiesiog prisiminiau, jų daugybė pas mane. Jeigu kas nors norėtumėt su manim lenktyniauti, kuris kietesnis kontrolierius, tai aš sakyčiau, kad didžiąją dalį jūsų aš nurungčiau. Aš žinau, ką reiškia gyventi iš baimės, aš žinau, ką reiškia sukontroliuoti, ir aš žinau, kaip tai atrodo, ir aš žinau, kaip tai destruktyvu, ir aš tikrai žinau, kad aš to nenoriu daugiau, ir aš žinau, kad tu nenori. Ir aš vieną iš dalykų prisiminiau, aš visada, dar kai mes tik sudarim susitokėm, prisimenu, pirmas vaikelis gimė, po to antras vaikelis, po to trečias vaikelis gimė. Mano visą laiką tokia, vadinsiu taip, inirtinga kova. Aš ten su visais kardais, su visais šaukštais, su viskuom, ko turėjau ir mokėjau. Kovojau už tai, kad namuose būtų tokia santarvė, kad santykiai tokie gražūs, kad vaikučiai nesipyktų tarpusavį. Prie stalo mes taip visi gražiai susėdam, palaiminam maistą, visi kartu pasidžiaugiam ir valgom kartu, visi neapsiterlioja ten kur nors, pasiūlom vienas kitam, gal tu to nori, o gal tau atnešti, o gal tau įpilti vandens. Jau kai kas juokėtės, ar ne, nes mane suprantant, ar ne, išvažiuojame atostogos, tokie gražūs visi, vienas dėl kitos stengiamės, tokie linksmi, esam visi kartu, norim kartu taip gražiai gyventi, į parką išeinam, stengiamės, kad tėtis būtinai su mumis eitų, kad aš stengiuosi, kad tėtis vaikų, su jais visada eitų ir viską darydavau, kad jisai būtų, kad jis nebūtų darbe, bet kad jisai būtų su mumis. Ir kartosiu tokie gražūs dalykai. Jie gražūs. Jie visi gražūs. Bet Darius man tikrai patvirtins, jeigu jo paklausit, namuose įtampos buvo be galo daug. Ir vietoj to, kad kažkaip žmonės laisvai pasirinktų elgtis gražiai vienas su kitu, atrodo kaip tik, kaip specialiai įvykdavo, kad dar labiau ten vienas kitą griauždavo, dar labiau susipykdavo. Aš tada faktas, ką nors apšaukdavau, tada labai nusivildavau laikas nuo laiko, tiesiog nusivildavau savim, kad aš tokia bloga mama, kad nieko čia gero, kad aš bloga žmona. Nusivildavau dievų, galvoju, ir dievas šiandien negirdė, ta prasme, argi jis nežino, kad taip gražu būtų, vat, jeigu šeimoje būtų taika, vyras, tėtis su vaikais gražiai, gražius santykius turėtų, mes su vyru gražius santykius, tokie visi paslaugus vieni kitiems, juk taip nuostabu, ar ne? Ir kuo labiau stengiausi, ir visokiais būdais stengiausi, ir meldžiausi, Dieve, prašau, ir meldžiausi, ir bariausi, ir manipuliavau taip graudendama visaip, iš rašto traukdama Biblijos vietas tam tikras, kurios tikrai patvirtina, kad taip turėtų namuose būti. Kuo labiau tai dariau, tuo labiau viskas griuvo. Kol galiausiai prisimenu, aš priejau tą liepto galą, bliovo krokodilo ašarom, pikau ant viso pasaulio, pikau ant savęs, išpikau ir nusivylo sėdėjau ir sakau, Dieve, aš taip pavargau. Ir supratau, kad jau dabar ne nuo šitų žmonių, kai man atrodydavo,
ne nuo savo tų vaikų ir vyro. Aš pavargau nuo savo šitos kontrolės, nuo šitos prakeiktos kontrolės. Aš noriu gerų dalykų, bet taip, kaip aš ateinu, tai yra blogai. Ir aš turėjau vardinti prie jau Dievą, atleis man už mano netikėjimą. Ir turėjau prieiti prie sekančio žingsnio, kur aš nuoširdžiai pasakiau taip. Dieve, net jeigu niekada šitie vaikai tarpusavį neturės gražių santykių, net jeigu niekada mes prie stalo normaliai nesusėsim, bet nesusipykę visi, net jeigu niekada aš to nematysiu, net jeigu niekada nebus tų atostogų, kur kažkas kažko neiškrėstų ir tos įtampos net neštų, aš renkuosi gyvent. Kad ir viso šitoj mėsmaliai, kuri niekada nesibaigs, atrodytų, ir galnai nesibaigs, aš renkuosi gyventi. Ir aš kaip dabar prisimenu, atėjo ramybė, atėjo va čia laisvė širdy. Ir sekantis buvo žingsnis tikrai, Dieve gydyk širdį. Aš nežinau, iš kur man šita, atrodo, kaip mane kažkoks kaip įsijungia variklis atrodydavo. Aišku, ir jis atrodo kaip vėl. Mane į tos pačius veiksmus, kurie, žinau, senai neveikia, vesdavo ir Dievas priminė man. Jis parodė man mane ir ten išgydė mano širdį. Žinot, ką jisai man parodė? Jis parodė mane nuo pat vaikystės. Nuo pat vaikystės, net ne jaunystės vaikystės. Aš nešiausi savo širdį, kadangi aš neturėjau savo tėvų namuose to. Aš nesiojusi savo širdį tokią gražią svajonę, gražių santykių, santarvės, meilės, savo šeimoj, savo namuose. Ir aš ją nešiojau ten giliai širdį. Ir jinai graži. Ir Dievas tos svajonės iš manęs neatėmė. Bet suprantat, jinai turėjo mirti vis tiek. Jinai turėjo mirti, aš turėjau ją paleisti ir pasakyti Dieve, net jeigu šita svajonė mano niekada neišsipildys, gal nie akimirkos neišgyvensiu va tokios santarvės, apie kurią svajojau. Jėzau, aš renkuosi būti laiminga su tavim ir laiminga su tais netobulai žmonėmis, kaip ir aš nelai, ir aš netobula. Ir aš darau begalės laidų. Ir aš paleidžiu į tavo rankas, aš paleidžiu, aš kai pamačiau, kad tai yra mano nuo vaikystės nešiojama svajonė, aš supratau, kodėl aš taip veikdavau. Ir tai graži svajonė, ir tai graži. Bet aš turėjau ją paleisti, jinai turėjo mirti. Aš turėjau surasti gyvenimą, net kai yra betvarkė namuose. Aš turėjau surasti gyvenimą, net kai tarpusavį yra nesantarviai ir visokiai neteisingi darbai tarp vaikų, tarp tėvų ir vaikų, tarp manęs ir Darius. Aš turėjau surasti gyvenimą ir gyvenimą ne tom svajonės išsipildyme, bet gyvenime Dievo buvime. Ir žinai, aš jam galiu pasakyti, tikrai iki šiandien dar ir susipykstam visi ir neteisybių kažkokių įvyksta. Bet iš tikrųjų, ką aš pastebėjau nuo minutės, kai pasileido dalykai, aš pradėjau matyti, arba gerai, gal jeigu jie nepasikeitė, tai gal aš pasikeičiau. O gal ir jie pasikeitė, bet gyventi pasidarė bent jau man žymiai lengviau. Ir aš pastebėjau, kad vaikai atsipalaidavo. Atsipalaidavo, jie nėra dabar taip įsitempę arba sukilę prieštaraudami. Kažkas įvyko, bet svarbiausia įvyko širdy. Įvyko širdy ir nuo to momento, kai įvyko tas paleidimas, aš pradėjau vėl klausyti šventosios dvasios, ką man daryti. Ir kitas iki man jau norisi kažką iš seno, nes seniai įpročiai neišeina per dieną. Man vėl norisi kažkaip sukontroliuoti ir norisi čia kažkaip taip kūniškai, greitą tokį, žinai, kūniškai, kai daryti toks greitas rezultatas. Dabar subarsiu, atimsiu, neduosiu, pasakysiu kažką ir bus gerai. Ne. Ir aš dabar girdžiu, kaip šventoji dvasia palaukia ir man atsitrauk. Nesakyk, neklausk šito klausimo. O kodėl tu jį klausi? Aš pradėjau matyti savo motyvus. Aš pradėjau matyti, kaip aš tos vaikus kontroliuodavau su tais klausimais ir kišimais į jų gyvenimą, nes aš noriu savo svajonę tai gyventi, kad galiausiai ir šeimoje būtų taika, mūsų namuose būtų taika ir visi laimingi, gražus gyvenam čia žemėje. Ir aš suprantu, kad visokių bus dienų. Bus dienų, kai mes labai turėsim gražių dalykų ir bus dienų, kai bus vėl kažkokie mėšlynai, nes visi klystam. Bet ramybės iš manęs daugiau nieks netems.
Nes aš paleidau tą kontrolę. Dievas, vadink, suteikė tą išmintį, gyventi kitaip. Kita situacija. Aš prisimenu, kai su manim kažkas pasielgdavo neteisingai, tiek bažnyčioj, tiek draugų rate, tiek namuose. Aš nebuvau tas žmogus, kad taip agresyviai iš karto pulti ten kažką aiškinti, keršinti. Ne ta mano taktika būdavo kontroliuoti. Mano taktika būdavo tyliai atsitraukti, bet savo galvoj, savo širdy aš rėksdavau ir rėksdavau, mano maldos būdavo tokios, tikrai kitas iki kaip Dovydo, Dieve, tu teisėjas ir aš tikiuosi, kad tu juos greitu metu nuteisi, nu jau bent antis tikrai išdaužysi. Ir aš širdy nepaleisdavau tos neteisybės, aš bandydavau kažkaip apsiginti. Progai pasitaikius, aš gana gudriai, ta prasme, argumentuodavau iš visų pusių apeidama, parodydama, kaip jie yra neteisūs tame, ką jie padarė ar pasakė. Nebūdavo, kad aš agresyviai puldavau, bet tiesiog toks atsitraukimas įvykdavo ir vis tiek tada ilgus kitas iki mėnesius neleisdavau savo ramiai gyvent, sukdavau planus, kaip man parodyti, kad jie neteisūs, kaip man apsiginti, kaip man parodyti tai Dievę, kaip man parodyti, ir aš prisigalvodavau tam tikrų dalykų ir ne Dievas ten parodydavo, aš parodydavau. Ir iš tikrųjų šitą dalyką visai nesenai supratau ir dabar tam tikrų situacijų vyksta ir vyko. Ir prisimenu vieną iš tokių situacijų, kada kaimynas mūsų tiesiog pradėjo elgtis su mumis tikrai negražiai. Ir tas spaudimas tiek emocinis, tas toksai tiek žodinis tam tikras, jis iš tikrųjų, jis buvo neteisingas ir mes nekalbam apie tai, neieškom čia dabar teisingesnių, bet aš prisimenu, kai jis pradėjo tos pirmus žingsnius tokius neteisingus daryti link mūsų, link mano vyro, aš taip iš karto įsitempiau ir aš atsimenu ir dar jį pasakiau, taip negali būti, mes turėtum padaryti tą ir tą, mes turėtum parašyti taip ir taip, mes turėtum pasiteisinti taip ir taip. Ir aš jaučiau, kai aš taip elgiausi, toksai atrodo, kai mani kažkas kyla, kažkoks uraganas, bet va čia vajaučiu, mane pradės smaugt, aš pradėjau neramiau mėgoti, aš pradėjau aptikti save, kad aš atsibundu ryte ir aš galvoju apie tą kaimyną. Aš pastebėjau, kad aš nenoriu jo susitikti. Iš kitos pusės aš pastebėjau, kad aš nežinau, ar jisai su mumis daugiau kalbėti, gal jisai su mumis, kol čia gyvensim, iš čia taip ir elgtis. Dar tokios mintys pradėjo kilti, nors mes nesenai tik atsikėlėm į šitą vietą gyvent, tokios mintys parduoti viską ir išeiti iš čia. Ta prasme, visokių minčių, bet aš pamačiau, kad toks galvoj visą laiką tiksi kažkoks planų rezgimas ir kažkokios pokalbiuose su Dariu pastebėjau, kad aš praėjau komentuoti tam tikrus jo veiksmus ir pradėjau mokyti Darių, kaip jam reikėtų pasielgti dabar, kaip mums čia reikėtų pasielgti, kad apsiginti. Ir įtampa augo, įtampa didėjo, kol galiausiai vieną dieną aš supratau, help me Jesus, įpuoliau vėl į kažkokią neteisingą vietą, mėsmalė kažkokia prasidėjo, padėk man Jėzau. Ir aš turėjau privardinti, pripažinti, atleisk man Dievui už netikėjimą. Atleis man Dieve, kad aš netikiu, kad tu esi mano gynėjas. Ir matot, jau su kaimynu šitam pavyzdį, prieš tai turėjau Dievo apreiškimą, nes ne pirmas vieta, kur aš su priešais taip elgdavausi. Nors ir laimindavau, bet iš tos tokios, Dieve, bet plys, prašau tik atsilygink. Aš laiminu, bet prašau, padaryk teisybę žemėj. Ir man Dievas buvo jau anksčiau parodęs tą priežastį, kodėl aš paprastai situacijose, kai su manim neteisingai elgiasi, taip elgiuosi. Matot, aš niekada neturėjau tėčio, kuris už mane pastovėtų problematiškose, sunkiose situacijose.
Aš kai Dievas apriminė, man aš prisiminiau, iš tikrųjų taip yra. Aš taip norėdavau, kad kažkokiem ginčiam ar mokyklai kažkokioje situacijoje, kad tėtis atbėgtų ir pasakytų, stop it, pasitraukit, čia mano dukra. Buvo vienintelis kartas, kurį aš prisimenu, kur mano tėtis pakovojo už mane. Atsimenu, kai kaimynų šuniukas ten man įkando, ten visiškai nedaug buvo, bet kai mano tėtis nubėgo pas kaimyną ir jis ten barėsi su tuo kaimynu, aš ten girdėjau šalia kiemas mūsų buvo, aš viduj taip džiaugiausi, aš galvoju, yes, bet tai buvo vieną kartą ir aš tą akimirką atsimenu pasijaučiau saugiai, aš žinau, kad kažkas už mane stovi, jeigu yra problema, jeigu yra sunkumas kažkoks, už mane ateis tėtis ir pastovės. Ir matot, aš to neturėjau, paprastai visada man reikėdavo apsiginti pačiai ir daugelis iš jūsų buvo tokioje vietoje. Tėčiai mūsų, mamos mūsų nesuprato, galbūt kaip ir jiems to nedarė, taip ir jie to nedarė, o kitas iki jeigu ir darė, vis tiek prašovė per tam tikras vietas ir mes nesunkiai pagaunam tą baimę, ta prasme, kad aš esu vienas, nieks manęs neapgins, todėl turiu apginti save. Todėl turiu apginti save ir iš čia būtinai kils kontrolė. Ir šito vietoj, nes aš turėjau įvardinti, atleisk man Dieve už netikėjimą, kad netikiu, kad tu mano gynėjas, tugi tėtis visagalis, tėtis, kuris gini mane, ašgi tavo dukra ir tu pažadėjai ginti mane, atleisk už mano netikėjimą, atleisk, ir aš nežinau, kaip jis rutulios, gal ir toliau jisai taip elgsis, gal ir toliau tas kaimynas taip negražiai elgsis, aš nežinau, te bus tavo valia, šventoji dvasė, te bus tavo valia, te bus Dieve, tu geriausiai žinai, nes tas žmogus irgi tau rūpi, tas kaimynas mano irgi yra tavo kūrinys ir tu jį myli vienodai. Ir čia, ir kada aš suprantau, kad Dievas mane gina, man iš karto ta įtampa, ta baimė atsitraukia, ta iš karto nemiga atsitraukia, dialogai išnyko, aš grįžau atgal į tikėjimą. Ir žinot kas, ir tada šventoji dvasė vesk. Tada kyla šventoji dvasė vesk ir aš girdžiu savo širdį, iki dabar girdžiu, laimink ir daryk gerą. Laimink ir daryk gerą jam. Laimink ir daryk gerą. Atleisk laimink ir daryk gerą. Kad ir kiek bebūtų, kad ir kiek situacijų bebūtų, tą aš ir darau. Ir tai nėra iš to, aš ir anksčiau melsdavausi, laiminu tave, kad pražūtum iš vis tą prasme, kad neliktų ant žemės, nes kuo daugiau laiminsiu, tu daugiau Dievas tau keršins. Taip nevyksta, Dievas myli žmonės ir Dievas nori laisvės ir jis nori tavo laisvės. Ir kada mes ateinam veikti jau iš to šventosios dvasios vedimo, mes veikiam iš pasitikėjimo, mes veikiam iš ramybės, mes veikiam iš laimės, mes veikiam iš laisvės, mes veikiam iš tikėjimo Dievo žodžio. Aš manau, daug mažiau suprantate, apie ką aš kalbu, ir tų situacijų begalės visokių. Ir dar vieną paskutinį parodysiu, aš prisimenu, pastebėjau tokį dalyką kažkada, kad su artimais žmonėmis, kuriuos aš labai myliu iš tikrųjų, aš visą laiką laikydavau tokį atstumą. Ir kaip ir norėdavau labai to tikro santykio, tokio artimo, bet tuo pat metu laikydavau tam tikrą atstumą ir kai jausdavau, kad tas ar draugės, kurios man labai labai brangios, ar vaikai, ar vyras, jau taip artėja prie tos mano nubrėžtos linijos ir jau bando ją peržengti, aš iškart pasijausdavau nesaugi, nes aš jausdavau, kad aš labai prisirišiu prie jų. Aš bijau prisirišti, aš norėjau prisirišti ir tai yra geras prisirišimas, aš nekalbu apie tą nesveiką, bet aš toksai širdis į širdį, išgyventa kiekvieną akimirką, ta džiaugsma, ta skausma kartu, viską išgyvent kartu, bet aš toksai iki ribos būdavo, atverdavausi širdį iki ribos ir kai jausdavau, kad tas žmogus man labai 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 brangėja ir pradedu jaust, kad jau lyg negaliu, aš atrodo kaip gyvent, jeigu jo nebus, aš iš kartų uždarydavau. Ir vieną dieną aš pavargau nuo to ir supratau, aš nenoriu taip. Atleis man Dievi už netikėjimą, aš kažko bijau, kažkas vyksta su manim, kažkas yra ne taip. Ir Dievas man priminė, Dievas man parodė. Žinot, ką jis man priminė? Mano močiutės mirtį, kai aš netekau jos, man buvo gal 7 ar 8 metai, gal 7. Bet tuo metu, kai jinai mirė, aš dabar kaip suprantu, jinai buvo brangiausias žmogus, nes aš daug laiko leisdavau pas ją, tėvai dirbo, kaip ir daugumos tuo metu, ir mane močiutė prižiūrėjo daug. Ir
Ir jinai man buvo viskas, jinai man buvo labai brangi. Ir jinai susirgo, ir aš prisimenu tas paskutinės savo gyvenimo dienas, jinai pas mus namuose buvo. Ir ten viena, jinai buvo mūsų namuose, ir aš prisimenu, buvo pavasaris, ne, vasaros pradžioje jau braškių buvo, mes sodė, mes turėjom nedidelį tokį sodą, ir ten braškių nedaug būdavo, braškės pats mėgstamiausias visus iki dabar, pati uoga mėgstamiausia. Ir aš prisimenu, kaip vaikas, prisimenu, pririnkau, ten radau kelias raudonas tas braškės, ir aš taip buvau įsitikinus, galvoju, jeigu močiutė suvalgė šitų braškių, jinai nenumirs. Aš atidaviau tą brangiausią, atrodo, to vaikiškų tikėjimų, ir aš davau tas braškės, ir manai suvalgė tas braškės, ir jinai numirė vis tiek. Ir aš prisimenu, kad aš taip verkiau, aš atsimenu, kad tėvai buvo įsigandę, kad aš kelias dienas negalėjau sustot, paniškai verkiau, paniškai, ir nevaldomai, isteriškai. Ir Dievas priminė man tai, ir jis parodė, kad tada aš padariau išvadą, aš daviau kaip ir įžadą savo širdžiai, kad aš niekada prie nieko daugiau taip neprisirišiu, nes labai labai skauda, kai prarandu. Ir tas vaikiškas protas taip suprato apsiginti nuo skausmo, ir aš tuos visus metus gyvenau su žmonėm brangiais tikrai, ir mylėjau, atrodo, kaip sugebėjau, bet visada per atstumą. Visą laiką būdavo ta riba, kai aš pajausdavau kaip per arti, aš sakydavau stop. Ir aš turėjau pasakyti, atleisk Dieve už mano netikėjimą. Netikėjimą reiškia, kad skausmė esi tu. Kad skausmas yra gyvenimo dalis, netektis yra gyvenimo dalis. Ir tu pažadėjai būti skausme. Tu pažadėjai būti ir skausme. Todėl skausmą man nereikia bijoti. Atleisk man Dieve už mano netikėjimą. Atleisk, aš turiu pakeisti savo tą įsitikinimą ir savo įžadus. Ir vėl pradėti, vedama šventosios dvasios, pasitikėti Dievu ir prisileisti žmonės arti. Ir aš prisimenu su draugiam, su vaikais, ir aš prisimenu ypač su draugiam, galbūt čia bus aiškiausias. Ir aš pradėjau patirti, ypač su viena iš jų, aš pradėjau patirti tokį gyvenimą. Aš galvoju, wow, va tai reiškia draugaut, va tai reiškia gyvenimas apšiai draugystiai. Ir tas toks širdis į širdį, aš galiu verti, aš galiu būti silpna, jinai gali būti silpna, mes galim verti kartu, aš galiu pasidalinti savo baimėm. Ir jinai taip arti, ir aš jaučiu ją arti, ir jinai mane jaučia arti, ir tai wow, galvoju, tai čia reiškia draugystė, tai čia reiškia tas apšiai gyvenimas draugystėj. Ir aš prisimenu, kai jinai laukė vizos į Ameriką išvykimui, ir aš taip giliai širdy žinau, kad jinai išvažiuos, bet aš taip nenorėjau, kad jinai išvažiuotų. Kažkur širdy norėjau labai pasimels Dievo, tarytumis mane ir būtų išklausęs Dievę padaryti taip, kaip jinai neišvažiuotų. Bet jau supratau, kad tai būtų labai labai egoistiška, todėl pagundimas buvo, bet taip nesimeldžiau. Bet aš labai nenorėjau, kad išvažiuotų. Ir aš prisimenu, kai aš gavau žinutę iš jos, aš žinau, kad tai buvo ta diena, kai bus sprendimas, ar jinai išvažiuoja ar ne, ar jinai gauna tą vizą ar ne. Mes su vyru tada buvom konferencijoje išvažiavę, buvau susirinkime, šlovinimas vyko. Ir aš laukiau tos žinutės, dar vis kažkaip įvildamas, o gal parašys, negavo, maža ką, gal negavo. Ir aš perskaitau, ir aš žiūrinai parašė, valio, gavom vizą. Ir aš kaip dabar prisimenu. Šlovinimas vyko, visi dainavo, aš atsisėdau, prisimenu, kaip širdis nusileido iki pat tų kulnų man, ir aš tai pradėjau verkt, atrodo kaip tos močiutės, pradėjau verkt, ir išgirdau priešo balsą. Išgirdau va čia aiškiai priešo balsą. Matai, Vilma, aš tau sakiau netvert pilnai širdies niekam. Aš tau sakiau, kad tau skaudės. Aš tau sakiau. Ir dabar užverk savo širdį ir prie nieko daugiau taip arti nestovėk. Nes kai prarasi, vėl reikės daug daug verkt. Ir tai buvo priešo balsas. Aš jį žinau, aš jį pažįstu ir tu jį pažįsti. Ir išgirdau Dievą.
Išgirdau Dievą kalbant. Išgirdau sakant, atverk savo širdį dar plačiau. Nes šitam skausme, šitoj netikty, šitam praradime esu aš. Ir aš dar labiau praplėsiu tavo širdį. Pasitikėt ir patirt gyvenimą santykiuose apšiai. Tai buvo akimirksnio, aš dabar ilgai čia pasakoju, tai buvo akimirksnio. Viena ir kita mintis. Ir aš prisimenu, aš padariau sprendimą. Atversiu tau aš savo širdį, Jėzau. Atversiu tau aš savo širdį, draugai, vyras, vaikai. Aš net su Darium prisimenu, kai aš man labai labai jis toks brangus pasidarydavo. Ir galvau, o, kaip noriu, kad jis visada, visada būtų. Man būdavo toks, neikiau toliau. Nes kaip prarasi skaudies. Bet tą dieną aš prisimenu, aš padariau sprendimą. Niekada daugiau neužversiu širdies. Kad ir kiek praradimų turėsiu, o mes jų turėsim, brangieji. Žmonės numiršta, žmonės išvažiuoja, žmonės tiesiog pasirenka kitą gyvenimo būdą ar kažkaip. Tai yra normali gyvenimo dalis praradimas. Ir kai mes praradimuose pasitikim Dievo, mes laisvi gyvent, mes laisvi patirti santykiuose gyvenimą apšiai. Ir aš žinau, kad daugelis suprantat, apie ką aš kalbu. Ir galiu kalbėti ir kalbėti. Ir daugybė kitokių pavyzdžių parodyti, bet aš esu tikra, kad jūs jau suprantat ir kai kurie jau senai žinot apie tai, tiesiog aš patvirtinu. Dėl šito vietoj, manau, mes galim baigti, mes galim eiti į pabaigą ir mes kitą sekmadienį žiūrėsim į kitą šaltinį, bet principas ėjimo bus tas pats. Ir specialiai pasirinkau, tikiu, kad Dievas taip veda, iš to pasirinkau ne į vieną vietą sukelti visus šaltinius, bet pasirinkau per kelis sekmadienius tai padaryti, tai turi įsiesti giliai į širdį mums visiems, įsiesti giliai į širdį. Taigi, ten, kur dabar esat, aš tiesiog noriu pakviesti trumpai maldai. Gerai. Jeigu ir dabar iškilo kažkokios ir baimės, ar tie kūniški kažkokie darbai, tam tikruose ar santykiuose, ar savo ateity kažkokioj, ar darbė, gal taip kaip tu elgiesi. Tiesiog, žinot, aš meldžiuosi vieno, tiesiog, ta akimirka, aš pavargau, aš nenoriu, aš priejau tą liepto galą, daugiau aš taip nenoriu. Ir atleis man Dievę. Ir tikrai kreipiuosi galbūt į tuos žmonės, kurie linkia kaltinti kitus. Dėl tos būklės linkia kaltinti kitus. Ir aš žinau, atrodo, tu gerus dalykus darai, tu nori, kaip ir aš liudiju, aš noriu gerų dalykų savo šeimai. Ir jie kyla ne iš tos vietos ir jie gyvenimo ir tos laisvės nesuteikia aplinkiniams. Atleis Dievę. Tikrai, tai va tą pirštą, kur rodėjai, tiesiog pakreipki čia. Ir ne kad pasismerkt ar apsikaltinti jokiais būdais. Iš tikrųjų, kad šviesa ateitų, kad laisvė tau ateitų, o kai ateina tau laisvė, ateis ir kitiems laisvė. Ir gal šiandien nebesiplėsiu, bet kitą sekmanį, kai kalbėsiu, ką daryt, kai galbūt ne tu kontroliuoji, bet tu, vat, kaip, pavyzdžiui, mano atveju, aš esu ta kontroliuojanti mama, kur sukontroliuoju vaikus ar vyrą dėl tos gražios svajonės, kaip elgtis tau, tiesiog aš nesiplėsiu, bet aš pažadu, kad kitą sekmanį parodysiu tą kitą pusę, bet šiandien dienai prisiimkim atsakomybę už tai, kur mes esam, už savo iš kontrolės kylančius veiksmus. Mes draugų nesukontroliuosim, jų nereikia kontroliuoti. Jos laisvai mylės arba nekes, norės būti arba norės atsitraukti. Jie visi laisvi ir mes turim laisvę. Matot, mes negalim už kitus žmonės pasirinkti, kaip jie su mumis pasielgt, bet už savo reakcijas, už savo įsitikinimus, už savo laisvę mes atsakingi patys Dievo akivaizdoj. Ir tiesiog ten, kur tu esi, Dieve, meldžiu už tave. Dieve, aš tiesiog dabar skelbiu prisikėlimo jėgą ir išlaisvinimą nuo to netikėjimo, Dieve, nuo tų kaltinimų, Dieve. Nuo to ieškojimo sprendimo kažkur išorėj, Dieve. Nuo to ieškojimo gyvenimo apšiai kažkur išorėj, išsipildžiusiuose svajonėse. Ar kažkokiai padidėjusiuose finansuose, kur tai bebūtų, Dieve. Dieve, atleisk. Atleisk, viešpatie,
Tu esi tas gyvenimas, tu esi ta duona, tu esi tas oras, tavo buvimas šventoji dvasė, tavo buvimo niekas nepakeis, niekada nepakeis, niekada, niekada. Viešpatie, visi tie stabai, tie mūsų supratimai, Dieve, tie visi tos žaizdos, Dieve, iš tikrųjų bus sugydytos, stabai nugriauti, Dieve, ir tai gali tik tu. Mes naujai pavedam visas tas situacijas ir tiesiog ten, kur tu esi, ar ne, ir visas tas situacijas, kurias tu turi. Pradėk gal po truputį bent rašytis, įvardinti Dievui, pradėk nuo to. Ir tiesiog nebėgdamas nuo savęs, nekaltindamas kitų, priimdamas tą poziciją, kad ir kaip bebūtų, renkuosi gyvent, tu girdėsi vėl Dievo balsą, tu girdėsi Dievo vedimą. Ir tavo širdis sugis pilnai. Jinai sugis pilnai. To negali joks gydytojas. To širdies. Tavo širdies. Ne fizinės, bet širdies tavo. Niekas kitas negali sugydyti. Tik pats Dievas. Vėl atverk ją. Nebibėk nuo jo. Nebijok jo. Nesisukiok į niekur kitur. Tiesiog leisk Dievui kalbėti. Leis Dievui gydyti, leis Dievui atstatyti ir vest. Jis yra už tave ir jis nepaliks tavęs. Jis nepaliks tavęs jokioj vergystėj, aš tau pažadu. Nes jis atėjo, kad suteiktų gyvenimą ir gyvenimą apšiai. Be ribų. Ir aš žinau, kad visi to norim. Prangieji, myliu jūs labai. Ir meldžiu, ir tikiu, gyvenimas teka apšiai ir niekas to nesustabdys. Tas, kuris tavy, yra stipriau už tą, kuris pasaulį. Ir net jeigu tu, kaip ir aš, esi nelabai geras mokinys savo akivaizdoj, tu turi tobulą mokytoją ir jis visus žino, kaip reikia kiekvieno prieiti ir įves mus į laisvę. Ačiū, kad buvai su mumis. Tikiu, kad Dievas atsako mūsų maldas ir poreikius. Tad jeigu Dievas atsakė tavo maldą, parašyk mums. Mes norime kartu pasidžiaugti su tavimi. Rašyti mums gali elektroniniu paštu info@lithuaniachurch.org. Iki!